Pradžioje perdavimas į kraštą Rokas Urbelis. Dešiniuoju kraštu jau baudos aikštelėje smūgis į vartus. Rašo perdavimas į priekį ir Leonidas Mušnikovas vienas baudos aikštelėje perdavimas. Leonidas Mušnikovas dešinėje pusėje. Jo stiprus smūgis. Markas Rašas vienas. Nepavyko Nikas Tokičius. Gaus kamuolį taip. Gauna kamuolį vienas prieš varžovų vartininkas. Smūgis į orčio nėra ir... Dabar reikia jo duoti į kitą kraštą. Čia kas bus pirmasis prie kamuolio prie jo vartininkas. Nes jam šiame sezone čia puikus smūgis. Markas Andželkovičius prie kamuolio, jis kad gali atlikti šias standartines padėtis, ko gero visi žinome, ir dabar jo perdavimas čia prie kamuolio pirmas Vitalijus Mirnas. Ir Andželkovičius jas gali išnaudoti ir tai ko gero bus paskutinysis įvykis pirmas. Toks smūgis ir gražus įvartis galėjo būti pelnytas, bet gelbėja savo... Tas numeris Aurelijus Staponka, aišku, kaip gybe Žilvino Banio, kurio nespėjau paminėti čia, Rytis Leliuga. Atsidūrė vienas prieš... Na taip, netgi akimirką pasirodė, kad galbūt čia nuošalės ir nebus. Čia perdavimas ir... Tepsi, dabar tas įvartis bus įmuštas. 3-3, Rytis Leliuga. Jo perdavimas. Radavičius. Ir Vitalijus Mirnas pirmas prie kamulio. Dinio klaida, be jokios abejonės. Vilkas į baudos aikštelę, Mirnas kamuolį gaudo, pasisekė, kad nei, čia kokia klaida, nuošalės nėra, Kamilas Bilinskis vienas prieš vieną, jo smūgis ir Vitalijus Mirnas. Čia Vilkas, Mirnas nuostabėjo. Norės padaunoti savo aistruoliams pergalę. Oho, Vitalijus Mirnas. Dabar yra Ledesma. Atmeta kamuolį Basičiui. Ir puikiai žaidžia Vitalijus Mirnas. Ir dar vienas kampinis. Kampiniai tikrai yra viena iš tų žaidimo situacijų, kur gali pasirodyti pakankamai gerai. Ir į baudos aikštelę yra siunčiamas kamuolys. Ten ūgė prie artimojo virpsto, bet ko puikiausiai žaidžia vartininkas. Ir kaip jau sakiau, bangos vartuose Vitalijus Mirnas. Iškonkuravo jis pasveikęs Rimanto Bogžą iš startinės bangos sudėties, o šiaip aštą... Banga ne visai pavyksta, čia prašo kamuolio Radzinevičius, šį kartą perdamas link Valskio. Valskis yra rezultatyviausias lygos žaidėjas ir veikiausiai, kad tokiu ir išliks iki pat čempionato pabaigos. Bet manau, vieną kitą įvartį jam norisi įmušti tikrai ir šiandien. O pats Nerijus neslipa, kad turi noro išvykti. Paskui Baranovskis. Čia nuošalės nėra ir nepaisant to, Vitalijus Mirnas dar kartelį gelbsti komandą, geras, nebejotinai rungtynės jam. Čia galbūt pavyks dar kartą smūgiuoti sudvai nuošalę. Šiu jok nėra ir čia Nerijus Valskis pradeda savo ekipos ataką. Ar leis jam kas nors smūgiuoti? Valskis, vartininkas kamuolį atmuša prieš save, tačiau antroji bandymų jį pagauna. Aplodismentai čia. Na, ko viskas pasibaigs, Basičių šauna ir štai taip, viskas brokas. Į baudos aikštelę, neblogas smūgis, skersinis. Dabar gelbėja Gargždų. Baudos aikštelė. Metamas kamuolys ir puikiai žaidžia. Į baudos aikštelę Valskis kaip puikiai galvą smūgiuoja, bet dar nuostabiau žaidžia.